Sekmadienio Evangelijoje buvo kalbama apie pirmąjį Jėzaus stebuklą. Galilėjos Kanos vestuvėse pasibaigė vynas, motinai Marijai paprašius, Jėzus pavertė vandenį vynu. Komentuodamas šią sceną sekmadienio vidudienį prieš viešpaties angelo maldą, popiežius Pranciškus atkreipė dėmesį į vyno simbolio svarbą šventajame rašte. Vynas yra neatskiriamas puotos Mesijo karalystėje elementas. Vanduo būtinas žmogaus gyvybei, o vynas išreiškia gausą ir džiaugsmą. Siamo in situazioni difficili, quando avvengono problemi che noi non sappiamo come. Kai atsidūrėme sunkumuose, kai slegia problemos, kurių niekaip negalime išspręsti, kai liūdime, ar esame sielvarto parblokšti, kai mums stinga džiaugsmo, eikime pas švenčiausiąją mergelę Mariją ir sakykime, neturime vyno, vynas baigėsi, pažvelk į mane, pažvelk į mano širdį, į sielą. Taip kreipkimės į Mariją ir ji nueis pas savo sūnų ir jam pasakys, pažvelk į jį, pažvelk į ją, jie neturi vyno. Paskui jis sugrįš pas mus ir tars, darykite, kad tik jis jums lieps. Qualsiasi cosa vi dica, fatela.